Și dă ritma. Dažnai tenka groti dainose, kada pirma dalis ritmo. Vienas akordas, o antra dalis jau yra kitas. Arba gali būti dalinam ritmą dviem akordam, o paskui akordas pilnas. Jei dar nemokite groti gitarą ir norėtumėte išmokti ir patobulinti savo turimą žinias, apačioje matysite nuorodą, kur galite pasirinkti nuotolinius mokymus, interaktyvią knygą įsigyti arba individualias pamokas.